Sveiki visi. Jau kuris laikas pas mūsų ūkyje darbuojasi John Deere 7R330 traktorius. Ir šiandien mano kolega Paulius dirba susikabinęs nuo raginį skutiką. Tad siūlau nuvažiuoti visiems pasižiūrėti, kaip jam sekasi. Na štai, atvykome į laukus. Kaip matome, traktorius darbuojasi pilnu pajėgumu. Ir neužilgo eisime pakalbėti traktoriaus operatorių Paulių. Labas, Pauliau. Priimsi. Sveiki, prašau. Tai, Pauliau, tu dabar pas mus daugiausiai dirbai su šitu traktoriu. Tai papasakok savo įspūdžius, kas patinka, kas nepatinka. Kas patinka, tai čia galima sakyti, nu ne, galima sakyti, čia viskas patinka. Čia, nu va, sėdi dykau darbas, galima sakyti. Tai komfortiškas, labai tyliai, viskas dirbam, nieko negeriai, net išorinių garsų, nieko. Ir vasarė, ir nuovargis, jūs sakė, toks būna turbūt. Nuovargį galima sakyti, ne, palyginus ir laisvą. Tai gali dirbti keurą parą, veikia. Galėčiau laisvą. Nu, daugiau energetinio ir dirbu. Ne, energetinio iš vis nereikėtų. Nu, šiaip tiek visas matomumas, viskas gerai su juo, kad dirbau su kompensacinė priekabu, tai buvo labai patogu pildyti kūras. Iš aukštai sėdimo, tai viską, nereikia turistam rūdyti, jau, nu, šiaip, smagus traktorius tikrai, vertas dėmesio. Naktį dirba, mačiau, lempos. Naktį dirba, o lempos, tai pasaka, galima sakyti, kad dieną važiuoji. Aš kombaino turėjau paprašyti, kad išsijungtų, nes aš nieko nebemačiau. Jau, tikrai didelis pliusas. Šiaip, fantazijom. Nu, valdymas labai patogus jo, jau. Viskas vietoje, nereikia patvirtinai ieškoti. Iš pradžių gal taip išgašių buvo? Jo, iš pradžių tikrai išgašių buvo, nes kaip čia kas, buvo pamukinos, ar kitą priešimą. Dabar labai tik, kaip sakau, už iš to automatinių vairavimų, galų apsukimų, tai čia buvo labiau. Galiu ir telefonė būti visi. Galima sakyti, kad miegot galima. Bet negalima. Bet miegot galiau nemiegoti, bet... Dėmesį reikia atkreipti, kartais būna? Būna visko pastaiko, bet taip tai tinginio darbo, sakyti. Sėdynė komfortiška? Sėdynė tai pasaka, va, gali sukyti žiūrėti, va, tai žodą, priekį, galą, puikiausiai viską. Sėdynė tikrai komfortiška, paskui pavarų dėžiai. Jungia bėgius, net jokio kretimo, nieko nėra, viskas sklandžiai. Praktiškai kaip bėgių lyg nebūtų. Jo, bėgių nebūtų. Didelis pliusas pašaldytumas yra, kad šaltą gėrimą galėtų. Kaip multimedijos sistema, muzika girdžiu gerai groja? Muzika tikrai gerai groja. Gali ir YouTube'ą prisijungti prie telefonų, laisvų rankų įrangą. Jau gali savo muziką klausyti mėgstamą, ne jau kas radijas, ne ką. Apsisukimas, ką veikiam? Ką veikiam, nieko, sėdėm. Pasakiau, darbo ofisas tikrai komfortiškas. Tai ką, tai čia vietoj savęs grūdų maišą pasodinam ir galima gali lauko pasėdėti, ne? Laisvai. Svarbiausia jau, kad ant sodinės kas būtų ir... Apie darbą galima papasakoti tiek. Dirbo su 4 metrų nuraginio skutiku. Darbinis gylis apie 15 cm. Kompiuteris rodo, vidutinis našumas yra 3,4 hektaro per valandą. Apie 10-11 litrų hektarui sunaudojama rodo. Darbinis greitis nuo 12,8 iki 13,6. Traktoriaus apkrova vidutiniškai 70% dabar tai nematys, bet 100 labai retai kada pasiekia.